Sveiki, su jumis ir vėl laida Sutarėme, ko nesutarėme. Ir aš jos vedėjas, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris. Šiandieną kalbėsime temą, kuri atrodytų pastaruosius kelerius metus tikrai, o gal tikrai pastarai galbūt dešimtmetį net, yra visada su mumis, yra visada mūsų visuomenėje. Tai yra karo baimė. Bet jinai egzistuoja tokiomis, kaip aš pasakyt, bangomis, tokiu sinusoidės principu. Tai pakyla, tai atslūksta, savame suprantama pirmiausiai priklausomai nuo geopolitinės padėties ir karo Ukrainoje eigos scenarijų ir dinamikos. Pastaruoju metu nežinau kaip jūs, manau, kad jūs gerbiami žiūrovai taipogi, mane pradėjo kankinti apėmė tokia nuojauta, kad šita banga vėl kyla, vėl aštrėja. Ir vėlgi suprantama, kad greičiausiai dėl tos pagrindinės priežasties, jog geopolitinės saugumo karo Ukrainoje situacija vėl aštrėja, pastoviai aštrėja, sunkėja, sudėtingėja. Didėja rizika, kad tas karas gali persilėti per savo kraštus. Matėme teroristinį išpolį pačioje Rusijoje, kuris Rusijos režimą bet kokiu atveju padarys dar agresyvesniu ir brutalesniu. Taigi daug tų faktorių ir visuomenė, daugelis žmonių akivaizdu į tai reaguoja, pirmiausia reaguoja emocingai, instinktyviai ir tai justi. Tai kaipgi reaguoti į tą karo baimę, kaip su ją dorotis, tvarkytis, jeigu tinka tokie žodžiai, kaip apie ją komunikuoti ne tik valdžios vyrams ir moterims, bet ir kitiems pareigūnams, visuomenės atstovams, šiandien ir apie tai kalbėsime. Mano pašnekovai, tai gal pradėsime nuo manęs pagal laikrodžio rodiklę, buvęs krašto apsaugos ministras, Seimo narys, valdančiosios Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas Arvydas Anušauskas. Sveiki. Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento direktorius komandoras Giedrius Valintėlis. Sveiki. Tada kitas politikas, Seimo vicepirmininkas, opozicinių socialdemokratų atstovas Julius Sabatauskas. Sveiki. Ir, kaip sakoma, last but not least, Lietuvos verslo konfederacijos viceprezidentas, ekonomistas Marius Dubnikovas. Sveiki. Nežinau, gal, ponė Anušauskai, gal pradėkime nuo jūsų. Girdėjot, kaip apibrėžiau temą, taip, viena iš pagrindinė priežastis tų bangų ir tos baimės augimo kaip ir tarsi yra aiški, bet labai dažnai yra kalbama apie tai ir ne tik opozicija apie tai kalba, ne tik opozicijos politikai, kad dėl to didelė dalim kalta ir valdžia. Ir pirmiausia, valdantieji konservatoriai, kuriems jūs atstovavote, dėl to, kad jie arba aiškiai nekomunikuoja apie pavojaus mastą, apie tai, kas ruošiamasi daryti, kas rengiamasi daryti, norint rengiantis atremti galimas grėsmes, bet net priešingai, kai kurie jų atstovai, čia pirmiausia pastaruoju metu turimas omenyje jūsų partijos lyderis, ministras Gabrielius Landsbergis, nevatyčia dar labiau kalba, reiškia, aitrina aistras, kelia temperatūrą, kalba apie tą grėsmę ir dažniausiai priduria kritikai, tai ten opozicijos, sakysim, atstovai, kad tai yra vos nesąmoninga, tiesiog grinai partinė strategija ir taktika konservatorių. Ypač rinkimų išvakarėse. Ką jūs atsakytumėte visą šitą kritiką ir kaip apskritai kokios jūsų mintys apie visą šitą temą? Na, opozicija, aš manau, konkrečius pozicijos atstovus ir pakomentuos, o aš apie baimės. Vis tik tai pačios įvairiausios baimės, mano supratimu, visada egzistuoja visuomenėje, tik tai aktualizuoja jas įvairūs įvykiai, šiuo atveju karas Ukrainoje. Na, sutikim, kad prieš dešimtmetį, kuomet prasidėjo reali agresija prieš Ukrainą, vis dėlto baimės gal buvo vertinamo šiek tiek kitai, bet kai prasidėjo plataus masto agresija Ukrainoje ir... Bet aš nežinau, kai Krymo okupacija vyko ir prasidėjo ta tikroji Rusijos agresija prieš Ukrainą, aš irgi kiek pamenu, buvo tikrai didelis buvo, toks visuomenėje baimės mažesnė, šuolis. Buvo, mažesnis. Mažesnis. Aš manyčiau, kad mažesnis ir kai prasidėjo va dabar, 22 metais, tai ypatingai tie pirmi keli mėnesiai, gal pusę metų, visuomenėje buvo šokas, juo labiau, kad karas buvo stebimas labai iš arti socialinių tinklų pagalba, komentavimas, vos ne online režimu, viskas vyko arti ir viską visi pamatė, koks karas yra baisus, brutalus, kiek žiaurumo, kiek nusikaltimo įvykdoma tame kare. Aišku, kad baimė tai ugdė. Šiuo atveju kalbam apie dabartį, prie bet kokių baimių, aišku, galima prisitaikyti, jeigu jos iš karto nerealizuojasi. Bet kai kalbam apie dabartį, tai reikia vis dėlto baimės, kaip psichologinį reiškinį matyti, aš skirčiau nuo
grėsmių. Grėsmės, jos egzistuoja, siejamos šiuo atveju su agresyvia Rusijos politika. Ir dėl valdžios veiksmų grėsmės akivaizdoje, mano įsitikimu, mes darėme ir darome teisingai, tai yra stiprinam savo gynybinius pajėgumus, sąveiką su sąjungininkais, norim, kad sąjungininkų daugiau būtų, čia tai yra, kad NATO. Tai viskas taip, bet komunikacija, o komunikacija, jo, dėl ko daugiausiai kritikos susilaukit? Dėl komunikavimo, na, aš galiu tik tai tiek pasakyti, mano požiūris, komunikuojant vis dėlto mes neturim paleisti vienos gijos iš akių niekada. Tai yra tos realios situacijos. Grėsmės, jos gali būti pakankamai didelės, bet kad jos realizuotųsi, kita pusė, pavyzdžiui, agresyvi valstybė, kaiminė, turi imtis tam tikrų veiksmų. Jeigu tuo metu tų veiksmų nėra, bet potencialiai jie ateityje gali atsirasti, mes vis dėlto turim kalbėti pirmiausia, komunikuojant, turim kalbėti, ką mes darome, kokie mūsų veiksmai eina, kad po tų kelių metų mes turėtume visai kitas galimybės negu dabar atsispirti agresijai, kad ji tiesiog nesirealizuotų. Tai yra agresija tik tai kaip grėsmė ir išlieka. Tai aš manau, kad čia komunikavimo ašis turėtų būti. Sakyti, kad jau po ryt prasidės karas, na vis dėlto čia jau tada panašu būna į žmonių gąsdinimą. To iš tikrųjų visokių įvykių, be abejo, čia kaip dažnai lyginama, gal nepalyginamos dalykos, pavyzdžiui, teroro aktas, kuris įvyko ne per seniausiai, ar Izraelyje įvyko, bet karas ir teroro aktai, ir tokie išpoliai vis dėlto nepalyginami dalykai, nepaisant to, kad ir vienu ir kitu atveju aukų būna. Ta prasme, jeigu kalbama apie porytojų, kad ir porytojus gali būti irgi grėsmingas ir gali porytojų vykti, jūs sakot, kad reikėtų labai aiškiai pasakyti, apie ką kalbama, apie kokį pavojų. Apie labai nes visuomenė vis tiek tada, jeigu ypač aukšti politikai apie tai kalba, visuomenė vis tiek, bet kokia atveju supranta, kad kalbama jau apie karą, tikrą karą, taip? Be abejo, reikia iškumo. Tai jūsų partijos pirmininkas pastaruoju metu pradėjo liktai truputėlį taisyti savo naratyvą, dabar jisai pagrindė kalba, jeigu apie porytojų, tai jisai kalba apie teroristinius kažkokius išpolius Rusijos. Čia jau žinot, net ir teroristiniam aktam visada yra indikacijos ir jos yra keičiamos. Šiuo atveju Valstybės saugumo departamentas tas indikacijas jam prižiūri ir jeigu yra iš tikrųjų grėsmės arba sąjungininkai dažnai pasako tam tikras atsiradusias rizikas, galiu tik pasakyti, kad per šios porą metų tokių buvo dalykų, kai buvo išsakomos kad gali būti rizika, tačiau informacija nėra patvirtinta. Tai laukia tos informacijos patvirtinimo, galiausiai nepasitvirtina informacijos pagrįstumas, bet jeigu visą tai iškeltum į viešumą, dar be informacijos patikrinimo, aišku. Jūs turite omeny, kad jų ministraujant bent porą kartų buvo atgavęs informaciją, kad gali būti teroristinių išpuolių pavojų. Ne, taip pasakiau. Aš sakau, ne, taip nekonkretizuokit. Aš vienas dalykas tikrai nekonkretinsiu tos informacijos. Sakau, kad nepatikrinus informacijos iš karto eiti į viešumą negalima. O kai tikrinė, galiausiai jinai nepasitvirtina dėl įvairių priežasčių ir rezultatas kitas. Tęsiant politinę temą, ponas Sabatauskai, visai neseniai, pastaruoju metu buvot net ir parašęs komentarą Delfi interneto portale, kur labai aiškiai kritikavote Tėvynės sąjungą valdančiosius dėl sąmoningo, tyčinio, na kaip čia pasakyti, visuomenės gąsdinimo politiniais sumetimais, politiniais tikslais. Kaip, ką jūs galite pasakyti, kaip reaguojat į tai, ką ponas Anušauskas išsakė? Na, iš tiesų galima sakyti, kad negalime ginčyti to fakto, kad pasaulyje tiek politinė, tiek karinė prasme tų grėsmių yra ar labai daug, ar jų nėra. Na, mes žiūrime mūsų artimiausią ir labiausiai rūpimas klausimas, žinoma, yra karas Ukrainoje, tai yra plataus masto agresija Ukrainoje ir mūsų tas tam tikrą prasme galbūt ta informacija ir pradėjo pradžiai mobilizuoti mūsų visus, kad susitelkti ir padėti Ukrainai. Tas pats karas arba karinis žiaurus konfliktas artimuosiuose rytuose. Pagaliau yra ir kitų nerimo ženklų ir tos nacionalistinės nuotaikos Europoje.
tiek šiais metais visam pasaulyje įvyks na, milžiniškas kiekis rinkimų ir kaip ten pasisuks viskas ir panašiai. Tai, na, tai kaip bet, aš ir minėjau, pasaulio tvarka byra ir visuomenė tą jaučia, bet kaip su tuo tvarkytis? Galima priimti arba kaip signalą, arba iš kitos pusės kaip nuolatinį gąsdinimą. Ką tas gąsdinimas duoda? Pradžiai, jeigu tai suvoki kaip signalą, tai reikia, aha, mums reikia susitelkti, mums reikia daryti tą, bet tada iš karto suklusti, kągi siūlo daryti. Kol kas, arba ką valdytėti skaito, ką mes padarėm, kad mes būtumėm saugesni. Ne? Buvo tiek diskusija dėl brigados, bet dabar vėl dėl tos brigados aš mačiau tik tai tarpusavio peštynės, ministro ir kitų jo partijos narių. Tai net vokiečių ministras turėjo atvažiuoti ir tarsi raminti mus visus. Iš kitos pusės pažiūrėkim, ar čia demonstruojama tikra lyderystė. Na, pavyzdžiui, Zelenskio pavyzdys. Ne? Net ir tuo metu, kai atrodė pirmosiomis karo dienomis, to plačios agresijos dienomis, skraido raketos, daužo visus miestus tame tarpe ir sostinė, ir atrodytų, turėtų ne. Prezidentas pradeda kalbėti ir ramina, mes laimėsim, mes atsispirsim ir panašiai. Tai vadinasi, vienas dalykas galėtų būti kaip sutelkimas, bet jeigu tu ištisai gąsdini... Nu, bet viena iš pagrindinių Zelenskio klaidų objektyviai pripažįstamų pačiose karo išvakarėse buvo tai, kad jisai kaip tik pernelyg ramino visuomenę, sakė, kad nieko nebus, kai kaip tik turėjo jau pradėti telkti ir ruošti. Tai čia matau, tas... Aš kalbu apie ne karo išvakarės, o jau kaip prasidėjo. Karo išvakarės taip. Tai, sakysim, tiek Jungtinių valstijų, tiek Britų žvalgyba pranešė apie didžiulės jėgas sutelktas prie Ukrainos sienos ir netgi ir pas mus buvo tokių minčių, a, čia gal tik šiaip savo rusai gazina, ne? Galbūt galvoja, galbūt ir buvo ta klaida, bet po to, kai prasidėjo, iš esmės nebuvo jam daug laiko galvoti, nežinau, viena naktis praktiškai, ta pati pirmoji, o po to mes pamatėme tą lyderį, kuris sutelkė tautą ir ne tik sutelkė tautą, jisai pradėjo apeliuoti taip. Europą. Aš teisingai suprantu, kad jūs sakot, kad pas mus viena iš pagrindinių problemų, kad tokios lyderystės nėra. Trūksta. Iš tiesų, jeigu galvojame, kad būtent tokiu būdu tampama lyderiais, na, atsiprašau, čia tada prisiminsim mūsų tautosaką. Apie piemenį, kuris jis kaimą gazdino, kad vilkai, vilkai, ir paskui, kai iš tikrųjų atėjo, nieks jo nebetikėjo. Nu, bet kokiu atveju tas piemo tiksliau, šiuo atveju visuomenė, jinai tais vilkais, kuo toliau, tuo labiau, nu, jinai vis labiau atrodo panašu lyg gazdinasi, taip, ponia Dubniuk, prieš suteikiant žodį kariuomeniai, dar vat, ką verslas ir verslo bendruomenė, verslo visuomenė, vat, jūs visai neseniai viešai apie tai konkrečiai apie šitą karo baimę, karo baimės ir kaip tai veikia mūsų visuomenė, mūsų verslą, investicijas jūs kalbėjote. Jūsų nuomonė, vat, kas svarbiausia šitoje temoje, kalbant apie šitą karo baimę ir jos poveikį visuomeniai, kas svarbiausia, koks svarbiausia čia yra aspektas? Kurio politikai galbūt nepaminė. Pratęsiu mintį apie signalą ir apie baimę. Tai jeigu tai būtų signalas, viskas būtų tvarkoj. Nes tam pačiam Izraelyje ar Šveicarijoje žmonės nuolat ruošiasi ginti kraštą. Labiau galbūt Izraelis turbūt kaip pavyzdys yra geras, kur nuolat ta rizika yra. Ir, bet tai nereiškia, kad žmonės... Tai nereiškia, kad žmonės keičia savo ekonominius veiksmus. Kas vyksta dabar Lietuvoje iš tikrųjų, ką mes pastebim, tai yra pastebim, kad žmonės, pavyzdžiui, pirktami tą patį nekilnojamą turtą, daro sprendimą jau galbūt
ne Lietuvoje, daro užsienyje, Ispanijoje, netgi atsiranda pagaliau mokymai įvairūs, kaip parduoti turtą Lietuvoje ir nusipirkti Ispanijoje. Tai reiškia, jau iš kur tokia pasiūla atsiranda. Tai yra plati tendencija, jūs sako, taip tas didėja. Ir žmonės vieni tarpusavį. Jūs tai tiesiog įsijat su šita su karba. Taip, komunikuoja žmonės tarpusavį ir jų, kaip sakot, vienas išsigandė susitinka su kitu išsigandusiu ir gaunasi du kvadratų išsigandė. Tai ir čia vat yra, prasme, norėtųsi daugiau komunikacijos, vis tik tai ne kokia rizika yra, bet ką mes darom tam, kad tas rizikas įveikti. Nes čia ir yra tas normalus gyvenimas, tu žinai riziką, jeigu žinai riziką, tai tada sprendi, ką tu daryt. Ar geriausia terapija, norit pasakyti, kalbėti apie tai, kas ruošiamasi padaryti, ką kiekvienas turi daryti, kaip, kad šita, taip sakant, kilus kažkokiai grėsmė ir pavojai, kad visi žinotų, kas daroma ir, ką, ir kas bus daroma. Taip, bet kaip pavyzdys, Lietuvos verslo konfederacija 22 metais siūlė gynybos mokestį. Idėja buvo išmesta, jinai nugeso, dingo kažkur ir taip toliau. Dabar jau, kadangi jau baimės padidėjo, grįžtam prie gynybos mokesčio, prieš kelias dienas paleidom iniciatyvą 4% gynybai iš visuomenės. Palaikymas turi pastebėti didesnis pasirašančių peticiją žmonių, negu, pavyzdžiui, pasirašant kandidatų į prezidentus. Tai yra per trumpą laiką surenkama parašų daugiau. Politikai rinkimuose, nu jie bijo erzinti rinkėjus. Suprantat, va to žmonės turbūt ir pasigenda, kad politikai rinkimuose ir dar kai išgirsti, kad nebus jokių sprendimų iki rinkimų, nes juk rinkimai yra, ta prasme, negali būti jokių sprendimų. Tai tada visi galvoja, o kaip mums čia toliau tada gyventi, jeigu niekas nesprendžia. Tai tada tu pradedi spręsti pats, tada galbūt pradedi saugotis, galbūt pradedi mažiau investuoti, mažiau pirkti daiktų. Netgi grini pavyzdžiai, aš matau, kad žmogus yra, kurie nutraukia gyvybės draudimo sutartį, nes sako, vis tiek bus karas, man gyvybės draudimo nereikia. Tai žmogus ne tai, kad sumažina savo riziką kaip po tokią, bet jisai dar padidina prisijėmdamas papildomų rizikų, nes sumažina savo draudimus nuo rizikų, kurias gali kontroliuoti. Tai va čia ir tas su kurį sukasi, ir aš, pavyzdžiui, savo aplinkoje jaučiu žmonės, kurie tikrai yra tikrai protingi išsilavinę, bet tos diskusijos jos neslopsta. Jie geria iš išorės žinias ir daro netgi, kaip sakiau, finansinius sprendimus. O ekonomikoje, beje, du pavojingiausi momentai yra, kai žmogus yra euforijoje arba baimėje. Tada padarome patys kvailiausiai sprendimai. Prisiminkime tą pačią pandemiją, kai 6 žmonės Lietuvoje sirgo, visi bijojom, vaikščiom su pirštinėm ir niekas nieko nepirko, ekonomika stojo labai staigiai. O paskui į kitą pusę pasisukimas įvyko, kai, na, čia nieko tokio niekas neįvyko, dabar einam šėlti. Na, prisipirkom daiktų visokių, kokių reikia ir nereikia, paskui gavosi, kad turim krūvą sodybų arba dar kažko tai, kurių nebenaudojame. Tai tų klaidingų sprendimų ir yra paskatinimai. Bet taip, kas čia dėl to, vėlgi aš keliu tą patį klausimą kaip ir laidos pradžioje, kas čia dėl to dabar, kaip čia pasakyti, kalčiausias ar kaltas, kas pagrindiniai kaltininkai? Nu, aišku, savaime suprantama bendra situacija. Taip, žmonės mato, jau čia tos naujienos neišvengiamai, socialiniai tinklai per visus kampus, čia taip. Bet vat, ir opozicija, ir dalis visuomenės, ir valdžia kritikuoja dėl to, kad jinai A, tarpusavyje nesusikalba šitais klausimais, B, apskritai per mažai kalba, C, dar yra trečia kritika, kad kalba per daug ir tuo dar vos ne traukia Lietuvą į karą, dar čia tuoj vat, girdėti tokių atsiliepimų, aš pats esu savo aplinkoje nekartą girdėjęs, čia tuoj mūsų valdžia mus įstums į realų karą, reiškia, vos ne supras, kaip čia išprovokuos Rusija, Baltarusija mūsų užpulti, ar kas čia tiksliai turi omeny, net ne visada galima suprasti. Pagrindinė problema yra lyderystės nebuvimas ir neiškomunikavimas, ką mes darome tam, kad valdyti riziką. Vienintelis dalykas, tai yra pagrindinis, kur reikia susitarti ir išstoti. Galbūt tai bus klaidingi sprendimai, iš esmės, nu, ta prasme, nežinau, ne tą nupirksim, ne ten suinvestuosim. Nekalbėti mažiau apie grėsmes, nebandyti, reiškia, kažkaip rečiau kalbėti apie grėsmes, bet apie grėsmes kalbėti aiškiai artikuliuojant, kaip kokios jos yra ir kas su jomis bus daroma. Kokios rizikas mes matome ir ką darome, kad tos rizikos mažėtų. Tai čia yra asmeninis atsakymas. Ir tik tai pabaigsiu, nu, pavyzdžiui, pas mus iš eterio išnyko tokie dalykai, kaip pavyzdžiui, krašto apsaugos ministerijos ten parengtas atmintinė, ką reikia, kaip pasiruošti, pavyzdžiui, nestabiliai situacijai. Buvo pačioje pradžioje tenais ten ta knygutė, kur buvo galima pasakyti. Šitą ministro Oleko laikais, man atrodo, turi to menį, ne? Pakartota buvo, atnaujanta buvo, apie tokius dalykus ir kalbėti, kad žmogus turėtų atsargas, kad žmogus pasirengtų, kad žmogus, pavyzdžiui, elementariai įspėtų savo vaikus, kad jeigu yra nestabili situacija, nebūtinai karas, šiaip nestabili situacija kažkokia, kaip jie grįš namo pagaliau. Tai elementarus, labai nieko nekainuojantis patarimai.
komandorė, dar labai atsiprašau, ponai Nušauskui reikia atsakyti, nes čia vis tiek ir į jo pusę nukreipta ir jis kėlė ranką, taip. Na, pirmiausia, apie komunikavimą. Žinot, 22 metais jūs paminėjot verslo atstovų iniciatyvą. 22 metais aš irgi gavau iš komunikatorių tokį apdovanojimą už faktais grįsta betarpišką profesionalią komunikaciją Rusijos karo prieš Ukrainą akivaizdoje. Tai yra, nėra taip, kad mes nekomunikavom. Komunikavom savais būdais ir dabar komunikuojam. Ir aš sakyčiau, vis dėlto, įsikiša vis politinis dėmuo. Vat sako, tai apie tai ir ponas Sabatauskas, aš kiek suprantu, ir ponas Dubnikovas apie tai kalba. Ne tai, kad konkrečiai krašto apsaugos sistema, krašto apsaugos ministerija, ne krašto apsaugos ministras, bet apskritai, kaip čia pasakyti, visa valdžia inkorporė. Ir nu, tai čia apie strateginės komunikacijos žinučių suderinimas, kuris kiekvienos valstybės ir yra, galbūt kiti vartins valstybės, kur yra labai suderinama, Estija, ten Izraelį, bet iš tikrųjų taip nėra. Dažniausiai ir pas juos yra didelės diskusijos, kokią strateginę žinutę, su kokią strateginę žinutę eiti į visuomenę. Pas mus galbūt to pasimetimo, to įvardinčiau, skirtingų nuomonių yra, jos dar, kaip čia, tas atskirumas viešoje erdvėje dar labiau sustiprinamas ir visuomenėje atrodo, kad nieks nežino, ką daro viena ranka, ką daro kita, iš tikrųjų taip nėra. Veiksmai, bent jau institucinių lygių, visada yra adekvatų situacija. Gerbimas komandorė, vat, kariuomenė net Facebook'e buvo parašius tą garsų į paustą, kad rytoj, palaukite, ar po ryt, kaip ten tiksliai buvo, karo rytoj nebus. Viena vertus, kodėl pajutot, kad reikia tą daryti, į ką čia pagrindę reagavot? Antra vertus, nu kaip platesnė perspektyva matot šitos dalykus. Nu, akivaizdu, kad tai vienas yra iš tų generalinių, taip sakant, visuomenėje, ta karo baimė ir visos su jais susijusios diskusijos, vienas iš tokių generalinių visuomenėje ir labai skaldančių ir neraminančių ir siubuojančių naratyvų. Ką kariuomenė į tai? Tai trumpai galėčiau pasakyti mūsų požiūrį į šitą dalyką, į baimę ir į komunikaciją. Tai visų pirma, norėčiau pradėti gal nuo principų, kuriais mes vadovaujamės komunikuodami. Tai visų pirma, kalbame savo kompetencijos ribose, esam statutinė organizacija, nesikišam į politinę diskusiją, taip pat nevertinam ilgalaikių grėsmių. Mes labai vertinam visuomenės pasitikėjimą kariuomenę, todėl stengiamės sąžiningai dalinti su visuomenė kariuomeniai žinomais faktais, kalbėti faktų kalbą, o ne prielaidų kalba. Taip pat kiekvieną klausimą priimam labai rimtai, nebūna kvailų klausimų ir reaguojami klausimus, stengiamės nuširdžiai atsakyti juos. Kalbėdami apie karą, mes daugiau stengiamės komunikuoti apie tai, kas yra daroma su partneriais, kokie yra atnaujinti gynybos planai, kaip mūsų kariuomenė tvirtėja, kokias pratybas vykdome ir kitus veiksmus. Tačiau taip pat jaučiam šitą baimės padidėjimą visuomeniai. Jaučiate, ne? Iš ko? Gal galėtume šiek tiek detaliau pasakyti, kokie faktoriai jums tai rodo? Čia buvo kelios bangos, turbūt karo pradžia, po to buvo Wagner šitas visas. Baltarusijoje, kad Baltarusijoje tai Wagnerio perdislokavimas ir buvo tokia antraščių turbūt baime, kad va štai čia būrys juda link Lietuvos jau ką daryti. Ir pastaruoju metu taip pat šiek tiek buvo užkilus, galbūt tas baimės lygis pasiekė tokį toksišką lygį, kaip mes vertinam. Susilaukėm labai daug klausimų, vat kaip čia sakė, žmogus rašo, kokiu adresu gyvena ir klausė, ar čia jį pataikytų branduolinis ginklas, nepataikytų. Moteris klausė, kokia čia pagrindinė priežastis jūsų nuomonė buvo dėl to, kaip kad sakot, padidėjo iki tam tikrųjų toksiško lygmens. Tai aš prie to prieisiu. Tai kita moteris klausė, ar čia jau į Ispaniją važiuot. Tai tokie žmogiški klausimai ir tie klausimai kaupėsi. Ir dar turbūt atsirado toks, kad jau degalinėje pradėjo karių klausti su uniforma, karys eina ir jau žmonės klausė. Tai mes tada nusprendėm pasitarę, kad reikėtų tą žinutę parašyti, kad šiek tiek parodyti mūsų požiūrį arba tai pasidalinti informaciją, kurią mes turime. Taip pat mes pristatėme, taip pat mes atsakingi už nedraugiškos informacijos analizę ir ją pristatinėjame, rengiam pranešimą spaudai kartą į mėnesį ir darėm metinę ataskaitą ir ten mūsų analitikai prie išvados, kad baimė yra naudojama kaip ginklas. Suprantam, kad Rusija įsivėlusi į karą Ukrainoje, suprantam, kad karinis potencialas yra nusilpęs ir kad NATO yra stipresnė. Tačiau kaip silpnesnis priešininkas, jie stengiasi išnaudoti
Nu, ar bent jau gąsdinti, taip sakant. Išnaudoti būtent asimetriškai gąsdinti tam, kad bauginti ir kažkaip tai išlaikyti savo įtaką ir demonstruoti galią bauginimu. Tai mūsų išvada buvo tokia, kad kurstyti baimę ir kaip čia teisingai buvo paminėta, kai žmonės bijo, tada jie priema ne racionalius sprendimus. Taip pat mes pastebim, kad stengiamasi kiršinti tarpusavį NATO valstybės, kadangi tai yra demokratinis NATO alijansas, kur yra kolektyvinis sprendimas, tai stengiasi sukiršinti arba kažkaip įtakoti bendradarbiavimą tarp šalių. Taip pat stengiamasi supriešinti vadovus su visuomenė, rodyti nepasitenkinimą, alio čia kažkokie tai yra korupciniai dalykai ar kiti dalykai ir šitas išlenda per nedraugišką komunikaciją. Ir ta baimė turbūt kartais antraštės būna perrašomos, kartais šitie naratyvai prasiskverbia ir į mūsų žiniasklaidą. Tai analizuojant priešišką informaciją ir tai, kokius klausimus mes gaunam, tai kartais matom koreliaciją šitose dalykose. Aš būtinai paprašysiu jūsų pratesti savo mintis, bet po trumpos reklaminės pertraukėlės, kurią mes turime padaryti. Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją, kurioje mes bandome sutarti, dėl ko nesutarėme, bent dėl to, dėl ko nesutarėme. Kaip ir žadėjau prieš reklaminę pertraukėlę, dar norėčiau, kad pratęstų gerbiamas komandoras savo mintį. Žiūrėkit, sutiktumėt su tuo, kad kariuomeniai kaip subjektui viso šito reikalo, tiesiogiai susijusiam su šita tema, reikėtų dažnesnės ir galbūt nuoseklesnės, nu, jeigu norite, komunikacinės kampanijos šito klausimu, kažkaip pastoviau sakyti savo žodį, ne vien tik tai kartais, kaip čia kalbama žargonu, iššauti Facebook'e. Nes, nu, vis tiek, tai yra tema, kuri tiesiogiai kažkiek, aš taip įsivaizduoju, liečia ir pačią kariuomenę, kariuomenės vystimosi dinamiką, jos reikalus, nes kai visuomenė bijo, visuomenėje plečiasi kažkokia tai baimės erozija, tai, nu, kariuomenė iš visuomenės yra. Irgi susiję dalykai. Tai žodžiu, vat, ką apie tai galvojate? Ačiū už klausimą. Kariuomenė visada yra atvira komunikacijai, kariškiai eina į laidas, kai yra kviečiami. Tai, kai yra poreikis, mes visada išeiname, visada viešiname informaciją apie pratybas, apie priešiškos komunikacijos įtaką arba naratyvus, kuriuos mes matome. Ir mes labai gerbiam visuomenę. Mes galvojam, kad visuomenė ir pasitikim visuomenę, kad gali priimti sprendimus ir kad nebūtinai baimė turėtų tuos sprendimus įtakoti. Tai iš tikrųjų visuomenė gali racionaliai rasti sprendimus ir nugalėti baimės. Turbūt kariuomenė gal yra pavyzdys, kaip nugalėti baimę, nes kariai atėję į tarnybą, jie susiduria su baimėm ir jas nugali ir išeina iš tarnybos sustiprėję. Tai žodžiu, nebėgti į Ispaniją ar nenaikinti gyvybės draudimo, eiti į kariuomenę, sakot. Taip reikėtų. Aš sakyčiau, eiti į kariuomenę, prisijungti, tai ten, jeigu amžius jau yra praleistas, kada galima atlikti privalomą tarnybą, tai galima eiti į Šaulių sąjungą, į savanorių pajėgas ir tenai susipažinti su kariavimu, sužinoti, kaip krizinėse arba ten karo atveju elgtis ir turbūt... Beje, čia neseniai premjerė Šimonytė viešame susitikime su visuomenė kalbėjo apie save, kad jinai irgi bijo to karo, bet geriausia terapija, kaip jinai su tuo tvarkosi, tai jinai kad ir vien dėl to užsirašė į šaulius, kad žinotų, kad jeigu ką bus vadas kažkoks, kuris jai viską pasakys, jinai žinos, kur eiti, žodžiu, ir neturės pati viena, reiškia, šitoj siaubingoj situacijoj priminėti sprendimų, bus žmonių, kurie, taip sakant, pasakys jai, ką daryti ir panašiai. Pone, jūs norėjote reaguoti. Dviem trumpais sakiniais. Vienas dalykas, aš norėčiau, kad politikai daugiau komunikuotų, nes politikai Faktas. Priima sprendimus pagaliau ir kariuomenė juos vykdo. Tai plius kariuomenė labai sausai kalbės ir dalis visuomenės to nesupras. Politiko menas yra turbūt išaiškinti visuomenį, jų suprantama kalba. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas dėl karo. Tai reikia nepamiršti, kad Rusija iš tiesų išnaudoja visus galimius judesius ir pavyzdžiui, iš ekonominės pusės mes tikrai matėme ekonominį karą, kuris vyko 21 metų žiemą prasidėjo, tai yra energetikos kainų sviravimai, dujų užsukimai, sklendžių reguliavimai ir panašiai, tai visiškas ekonominis karas, kuris gerai, kad buvo praloštas iš Rusijos pusės, bet Rusija to tikrai nenuleidžia. Aš tikrai galiu patvirtinti, kad baimės yra vienas iš ginklų, nes baimės ką jos daro? Jos kausto žmogų, ekonominį aktyvumą jo kausto. Antras dalykas, jie kausto investicijas.
Ir pavyzdžiui, va šitas praėjusiais metais, pavystykit truputėlį šitą. Praėjusiais metais, 23 metais, Lietuvos ekonomika ištraukė, sakykime, iš duobės. Vienintelis dalykas tai yra augusios investicijos į infrastruktūrinius objektus, į statybas, į fabrikus pagaliau ir taip toliau. Šiais metais mes matome, kad tas srautas gali apmažėti ir viena iš priežasčių yra visuomenės ir investuotojų baimės dėl ateities. Ir tai yra baisus ginklas dėl to, kad jeigu mes neturėsime kitų ekonominių variklių, tai yra vidaus vartojimas išsijungia, nes čia irgi baimės kausto. Jeigu mes neturėsime užsienio investicijų arba vietos investicijų, tas irgi išsijungia. Na ir kitas dalykas, tai yra eksportas. Eksportas vėlgi priklauso, kiek pasitikimumis kaip partneriais, kiek užsienio valstybės yra gyvybingos. Na ir panašios karai vyksta ir su mūsų partneriais taip pat. Tai yra ta pati Vokietija yra gazdinama, tie patys Latvijai yra gazdinami lygiai taip pat, kas mūsų Skandinavai, galbūt aš tai labai teikiuosi šiek tiek atsparesni. Bet tai va čia ir yra ekonominis karas, kuris ne iš karinio pobūdžio, bet iš ekonominio pobūdžio, jis labai aiškiai yra matomas, kas yra siekiama. Tai iš pat pradžių buvo bandyti naudoti savo ginklą tą ekonominį energetinį vėzdą, ne ačiū Dievui nepavyko. Tai dabar pereinama prie kitų. Ir pavyzdžiui, Lietuva yra jautriausia investicijoms šiuo atveju, o baimės tai labai stipriai paveikia. Ponas Anušauskas norėjo reaguoti, bet dar aš va taip bandydamas šiek tiek gal ir padiktuoti, taip sakant, naratyvą, vat ką ponas Dubnikovas, jis vėl gražino kamuoliuką prie politikų, taip, prie, taip sakant, viso politinio elito, taip, valdančio, sakysim, politinio elito, kad jie turėtų aiškiausiai komunikuoti, jie turėtų nuosekliausiai, vieningiausiai komunikuoti, o tuo tarpu čia pastaruoju metu pas mus yra problemikių. Jo, bet ir dar rinkimai. Šitoje vietoje, aš manau, mes vieną dėmenį vis tiek pamirštam. Vyksta realus informacinis karas. Nu, jūs pasižiūrėkite, kokį naratyvą iš rytų mes gauname. Taip, mes pulsime, taip, vat jau rytoj, čia Ryga. Čia Lukašenka, kada čia vakar pasivažinėjo pasienyje. Tiesiog nesvarbu, vat Lukašenka pasivažinėjo, Putinas pasivažinėjęs atskrido, bet pasižiūrėkite, naratyvą. Taip, jie tvirtina, viską mes jau darysim, jau tuoj. Realybėje matom, kad jie neturi pajėgumų, neturi galimybių. Daugelio dėmenų agresijai, net realiai agresijai, net mažai realiai agresijai, jie neturi, bet gali turėti kažkada ateityje, kai užaugins, atkurs pajėgumus. Tai šitoj vietoj mes iš tikrųjų turim kalbėti apie faktus, realybę. Demaskuoti tą informacinį karą, šitoj vietoj, aš manau, kad vat šitoj vietoj politikai gali tikrai padaryti daugiau. Ir opozicija, ir pozicija. Dėl tos komunikavimo, neužsikabinant už informacinio karo tų žinučių, kurios metamos iš Rusijos, mes kartais savo veiksmais, neturiu galvoju konkrečių politikų, bet apskritai, linkę jas sureikšminti ir vos nesurealinti, kad tai jau yra dabarties realybė. Tai galbūt kokios nors ateities, bet mes keisdamiesi, stiprindami pajėgumus ir visą kitą, galim tą ateitį pakeisti. Tai bet Ponas Arvidai, jūs, kadangi ir buvot ministru, jūs ir matot tą tarptautinį, taip sakant, kontekstą, tos tarptautinius trendus, taip sakant, ir naratyvus, taip, nu, faktas, kad pastaruoju metu ir pastaruoju metu tiesiog geometrinė progresija didėja tas, kad ir kitų valstybių lyderiai, politikai, kariškiai vis garsiau kalba, kad, nu, karas vos neišvengiamas, kad karas jau bus žymiai greičiau, kad yra naivu užsiliuliuoti, reiškia atseit raminti save naivu ir pavojinga, kad Rusija ten yra įklimpus, užstrigus, prasmenga ir ten greičiausiai ir prasmenga. Vis tiek jūs manęs nesupratot. Aš dar kartą kartoju. Ateitį mes galima pakeisti savo veiksmais. Tik aiškiai reikia pasakyti, kokius veiksmus darom, tą mes mėginam ir kariuomenė tikrai daro daug komunikuodama apie tai, ateitį galim pakeisti savo veiksmais. Bet apie dabartį turim kalbėti remdamiesi faktais. Aš suprantu tuos politikus ir jų komunikavimą, jie sako, kad ateityje kažkas gali būti, aš tą patį galiu pasakyti. Ateityje visko gali būti, jeigu mes sėdėsim rankas sudėję ir nieko nedarysim. Ponia Sabatauskai. Tai iš tikrųjų, dėl ko tas daroma? Nes visi nori konkrečių veiksmų ir ne tik veiksmų plano, bet ir pasakyti, aš tai, jeigu iškėlėm problemą. Prasidėjo karas Ukrainai, prasidėjo raketų daužimas, bombardavimas, reikia slėptuvių, reikia priedangų. Jau apie tai kalbam 2,5 metų ir staiga sužinom, kad
Pavyzdžiui, Vilniuje nėra ne vienos priedangos, kitose rajonų centruose taip pat. Ir ką mes darom? Jau regionuose merai pradėjo kalbėti apie tai, kad galbūt skatinti pačius gyventojus prisidėti prie to prie įrengimo, bet realiai per tuos du metus nieko nebuvo padaryta. Šiandien mes, jeigu, tai čia vienas momentas, o klausimas, kam to reikia? Nes iš tikrųjų gaunasi, kad mūsų politikai, kurie užsiima to pačiu gazinimu, arba kaip sakė ir ministras, ir kolega Dubnikovas, kad štai mes bėgam paskui Rusijos tos gazinimus ir dar labiau pareiškinam, sureikšminam, pasakydami štai, yra tiesiog taktika tokia, priešas už vartų ir mums reikia visiems to bijoti. Kam to reikia bijoti? Tam, kad mobilizuoti galbūt, nu, šiemet rinkiminiai metai, kad mobilizuoti savo rinkėjus, kad štai... Apie konservatorius kalbūt. Taip, nes iš tiesų, bet iš tikrųjų, ta taktika jų yra senai, nuo pat pradžių... Nu, jų tai konservatorių turi tuomenį. Taip, tai yra nuo pat įsikūrimo. Tik tai tiek, kad, kad skirtingos aplinkybės, skirtingi naratyvai, bet faktas tas, kad jeigu mes sakom, kad yra grėsmė, ką mes darom, turi būti priedangos, darykime. Tai būtų gerai, kad jūs žinotumėt apie tas priedangas ir kas padaryta, nes man, iš tikrųjų, man gaila ir savo laiko, ir žmonių, kurie klauso politikų, tai ne jūsų, kurie ministra. Net nežino apie tuos darbus, aš siūlau vis dėlto. Iš tai pradžių, galbūt pasiskaityti, sužinoti, įeiti į tą portalą, kuris jau veikia jau ne vienus metus ir beje informuoja, ką reikia daryti krizių atvejais, apie priedangų žymėjimą, sužinoti apie tuos veiksmus, ką, da, kas daroma dabar, vat, pavyzdžiui, statybos srityje, kad jau statybininkai turi atsižvelgti į poreikį, žinau, kad turi... Tai... Taip toliau, vat, matot, žinot, bet kalbat kitaip. Ne, aš kalbu tai, kad turi būti informuojama visuomenė. Jeigu daroma, informuojama. Bet žymėk nežymėjęs tų priedangų, kai jų nėra. Ką tu ten žymėsi? Nu, šiaip keli tūkstančiai, nu ką reiškia? Ne. Taip, per Lietuvą. Bet grįžim, jų ne vienos. Grįžime, gerbiami politikai, grįžime prie mūsų... Nu, kaip ne vienos? Net ministerijoje yra. A. Grįžime prie mūsų diskusijos po trumpos reklaminės pertraukėlės. Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją, kurioje kai kurie dalyviai vis aštriau sutarė, dėl ko nesutarė. Kalbu pirmiausia apie gerbiamus politikus. Aš kiek suprantu, jūsų nesutarimo esmė yra ta, kad ponas Sabatauskas sako, kad nepakankamai yra daroma tokių tarsi elementarių dalykų, kurios aiškiai savo kasdieniam gyvenime matytų ir visuomenė. Buvęs ministras sako, kad viskas yra daroma ir informuojama. Ne, viskas daroma, ne, viskas, bet labai norima visus lūkesčius įgyvendinti per labai trumpą laiką. Aš vat gerbiamam kolegai... O opozicija dažnai iš savo politinių sumetimų tyčia apsimeta, kad, tą norit pasakyti, tyčia apsimeta, kad nežino ir kad nėra daroma. Iš esmės dažnas atvejis apsimeta, kad neinformuoti, o turėtų kaip tik prisidėti prie visuomenės geresnio informavimo ir neklaidinti dėl politinių motyvų. Bet šitoj vietoje aš jau pas rinkiminiai metai, aš viską suprantu. Tai, kolega, ne aš klaidinu, jeigu tai pasako vidaus reikalų ministrė, tai čia ne mano klaidinimas. Tvarkoja, nu, ne visai tvarkoja, aišku, kalbant apie pačią temą, šitie ir nesutarime, nors savaime suprantama, taip, politikai demokratiniai šaliai ir yra tam, kad nesutartų. Gerbiamas Valentėlį, dabar grįžtant, vis dėlto aš grįžtu prie tos minties, nežinau, ne tai priekaišto raginimo kariuomenėje, bet prie tos minties, kad kariuomenė kaip subjektas galėtų aktyviau komunikuoti, aktyviau dalyvauti, būtent tiesiai taikydama į šitą va, tą baimės, tą va, reiškia, tendenciją, visuomenės baimės ir kažkaip na, bandyti veikti tą diskursą. Ne politinį patį gingdėvę, aišku, bet na, situacija visuomenėje pačioje ir pagrindinius kažkokius argumentus, kontrargumentus dėlioti. Kokios jūs mintys apie tai? Na, tai mūsų mintys yra, kad kariuomenė pirmiausia atsakinga už ginkluotą gynybą. Ir turbūt... Bet strateginė komunikacija irgi yra strateginė komunikacija. Mes komunikuojame apie gynybą, turbūt psichologinę gynybą, tai tas aspektas būtų, kuris svarbus. Bet pirmiausia, kariuomenė
žiūri karius ir, aišku, kariai nėra iš Marso atskridę, yra visuomenės dalis. Tai, pavyzdžiui, aš turiu žmoną, turiu šeimą, turiu kaimynus ir su jais kalbu, komunikuoju. Ir tos problemos ten dėl visko yra labai, labai artimos. Tai pirmiausia, tu kaip karys turi būti pasiruošęs ginti, nugalėti savo baimės, tada turi paruošti šeimą, su jais komunikuoti. Ir tokius principus mes naudojam, kad apie baimės reikia kalbėti, tai nėra gėdinga. Galbūt reikėtų tik informacijos kiekį mažint. Nereikia ten tolėtę skaityti apie baimės sėdinti ar panašiai. Tai reikėtų ribuoti kažkiek valandą per dieną, tada pažiūrėti, ką tu gali padaryti ir taip daryti. Bet labai žemiški dalykai. Aš su žmona susiduriu, žmonos draugės prašo patarimų. Puikiai žino tas visas rekomendacijas, pabėgimo tašė sukrautos, papildomai keičia konservus, jau galiojimas pasibaigė, ieško būstų. Jūs net apie savo artimą aplinką šnekat? Nu, taip, nes vis tiek žino, kad kariškis ir klausysi, tai yra. Tai žmonės labai aktyvus, labai daug susižino, informacijos susiranda, kas veikintina, tačiau nu, tą baimę reikia valdyti, suvaldyti baimę visų pirma visuomenėje. Tai bandome aiškintis kaip ir kas čia turėtų būti pagrindiniai tie valdytojai. Pradėti nuo šeimos turbūt, šeima, kaiminystė, kad kaimynai žinos, kad jeigu čia kažkoks nusikaltimas ar blogais kėslais, įsigyti savyginai ginklą, tam gal pabandyti šauti vieną kartą iš ginklo, paskui žinoti, kuris kaimynas čia ateitų į pagalbą, paprasti žemiški dalykai. Kartais kariuomenė iš politikų, nerodysime pirštais kurių, bet iš panašaus politinio sparno, kaip ir vat, gerbiamas Anušauskas, susilaukė tokio priekaišto. Kariuomenė šiaip neatskiros ten struktūros kariuomenės ar panašiai, bet kariuomenė kaip subjektas sulaukė priekaišto. Na, kad pernelyg yra, taip sakant, ne tai, kad atsainė, bet pernelyg, vat ir tas Facebook'o postas buvo prikištas kariuomeniai, kad reiškia augančių, didėjančių, spartėjančių grėsmių akivaizdoje, kaip tik tokių, nu, ne bravūrą tarsi demonstruoja, bet taip stengiasi maždaug ir pastumti diskusiją į šoną, tarsi visuomenę suprask ir politikus stengiasi pastumti į šoną, sakydami, kad viskas čia tvarko, jūs čia mažiau triukšmaukite, mažiau rėkaukite, mes čia rimti vyrai ir moteris, mes čia rūpinamės ir susitvarkysim dalykais. Į mane nerodykit pirštų, nes aš taip nekalbėjau. Tai... Ne apie jūs aš ir kalbėjau, savaime suprantamai. Atrodo, pakankamai tai buvo aišku iš mano klausimo. Tai kaip jūs, ką jūs į tokią kritika priekaištus? Tai kritika mes žiūrim labai pozityviai. Mes gyvenam demokratiniai valstybei. Kariuomenė yra matoma, visi į kariuomenę deda didelės viltis. Taip pat kariuomenė veikia savo kompetencijos ribose, komunikuoja kompetencijos ribose pagal principus, kaip minėjau. Ir taip pat ir kritikos susilaukiam ir iš karo ekspertų, iš politikų, iš visų. Tai mes ją priemam, apie tai diskutuojam, stengiamės daryti išmoktas pamokas, keistis, adaptuotis ir išlikti sąžiningi savo komunikacijoje ir laikytis principų. Labai vertinam visuomenės pasitikėjimą kariuomenę, taip pat vertinam už kritiką, vertinam taip pat užduotus klausimus, taip pat jaučiam palaikymą kažkokių švenčių progą ir, kaip sakyt, tai turbūt yra demokratinio proceso dalis kritika, tai taip ir žiūrime. Pone Dubnikovai, nežinau, va, kiek aš jūs klausiau, kiek jūs kalbėjot, aš teisingai suprantu, kad jeigu kalbėtume apie perspektyvą, sakysim, nu ir artimiausią perspektyvą, jūs manot, kad šita dinamika, ar taip prognozuotumėt, kad šita neigiama dinamika gali tik stiprėti? Ne, neprognozuočiau. Kodėl? Aš manyčiau, kad pavargs visuomenė nuo šitos baimės. Paprastai, nu, žvelgiant paprastai iš psichologinio tipažo, iš investicinės pusės, žmonės pavargsta. Ilgai bijoti, vis giliau adaptuojasi ir nebekreipia dėmesio. Tai čia gali būti dar kitas efektas, neigiamas, kai nebekreipiama dėmesio į gynybą ir panašiai. Pagal viską, jeigu pasižiūrėtume į COVID-o pusę, kai buvo... Mes, ko gero, artėjame prie pačio piko, kur, sakykime, tas reakcija yra arti maksimumo. Visuomenės reakcija į krizę. Į krizę ir panašius dalykus. Ir labai tikėtina, kad galim pamatyti pokyčius jau šių metų pabaigoje, būtent pasibaigus rinkimams, nes bus nuimtas tas fonas, kuris yra, nu, dabar, kaip sakant, visi bando pateikti patys gražiausios savo pusės. Bet
Bet tas fonas nueis. Kitas dalykas, mes galime pamatyti JAF rinkimų pabaigą. Kaip jos besibaigtų. Tai irgi didžiulis krūvis ateina iš visuomenė, į visuomenę, nes mes matome pasitraukusią JAF iš aplinkos. Mūsų priešas tai išnaudoja taip pat tikrai pabrėžia mums ir bando į galvą įdėti, kad va, žiūrėkit, JAF jau nebeveiksni kažkokio, o jeigu dar kažkaip rinkimai pasisuks, tai dar labiau neveiksni bus. Tai va, šitas faktorius turėtų nueiti į šoną. Ir, ir kitas dalykas – ekonominė aplinka. Tai reikia nepamiršti, kad mes praeitus metais išgyvenome tokį, kaip sakant, mikrosukritimą. Šiais metais pirmas pusmetis jisai vis dar sunkus, bet kitų metų pradžia, šių metų pabaiga, jinai galėtų sukti ir ekonominį ciklą, nes čia irgi sudaro tam tikrą krūvį. Nes, pavyzdžiui, tos pačios pakilusios palūkanos na, veikia žmonių smegenis. Jie bijo ir ekonominės padėties savo, o dar atsiršaus dar ateina karo rizikos. Bet žiūrėkit, aš jums paponuosiu, vis dėlto paprieštarausiu. O iš kur jūs galvojat, kad padėtis vis tiek tik tai vat, aplinka, taip sakant, nu, kad jinai gali aprimti? Po rinkimų vis tiek, kai ponas Sabatauskas bus valdžioj, tiksliau, jeigu ponas Sabatauskas ir jo partija bus valdžioj, valdančiai, būtent, pirmiausia, nieks nežino ir iš to, kad nieks nežino, rodo, kad bet kokia valdančiai koalicija ir būsima valdžia gali būti, na, trapesnė ir silpnesnė, net ir labiau pakrikusi negu ši, kuri šitų problemų turėjo dėl visai suprantamų tiesiog politinės konjunktūros priežasčių. Situacija Ukrainoje, karas Ukrainoje irgi, na, jisai tikrai gerin neina. Po JAF rinkimų vienas kandidatas, apie kurį čia dabar jau kalbama, jisai gali būti realiai išrinktas ir... Na, aš nesu kariškis nei politikas, bet aš sprendžiu pagal finansinius ekonominius tiklus, kurie yra paremti žmonių psichologija, nieko kitų, nes mes esam no, tokie neracionalūs pakankamai žmonės. Tai ekonominiai ciklai ir ta prasme nuotaikų pokyčiai yra tokie, kad krizės paprastai trunka 6-8 mėnesiai, jeigu pasižiūrėtume šimtus metų atgal istoriją, teigiami laikotarpiai yra daug didesni ir niekaip kitaip. Ir čia aš manau, kad irgi suveiks tas pats faktorius, tai yra 6-8 mėnesiai ir turėtume suktis. Plius, kaip yra su ekonominiais ciklais ir žmonių jausena, tai jeigu tau į rankas papuola laikraštį su riebiom juodom raidėm krizė, tai čia yra vienintelis taškas, kur tu žinai aiškiai, kurioje situacijoje tu esi. Tai yra reiškia kažkur arti žemumos, nes jeigu tokie straipsniai eina. Tai manau, kad ir šitoj srity yra galima pritaikyti, nes visois kitais atvejais, kai nėra krizės, tu nežinai, kur esi. Tai krizė gali būti jau už kampo, bet tu jos nematai tiesiog. Nesinori tokia optimistinė gaida baigti mūsų pokalbį, bet dar būtinai noriu tokį paskutinį raundą mūsų visiems pašnekoms. Tai vis dėlto, kalbant apie tvarkymasi, padėjimą visuomeniai tvarkyti su šita karo baime, su šita neigiama emocinė atmosfera, paniška kartais atmosfera. Pagrindinis trumpas, vat kiekvieno iš jūsų receptas, patarimas, kas čia yra svarbiausia, kas svarbiausias veiksmas. Gal pradėkime taip, kaip, baigime taip, kaip ir pradėjom, ponia Anušaus. Na, pirmiausia, vadovautis faktais. Na, žinot, karo pradžioje Ukrainoje, koks buvo pirmas pasakymas, vadovaukitės tais pranešimais, kuriuos praneša žmonės, informuoti apie realią situaciją. Todėl vadovaukimės faktais, bet ne interpretacijom. Ponė Sabatauskai. Na, mano būtų turbūt irgi panašus, kad vis tik tai tiek realius faktus pranešti, iš kitos pusės pasakyti. Klausykite, kalba opozicija, o ne valdžia, taip? Ir atsiprašau. Pasakyti ne tik tai kokios grėsmės yra, o ką reikia daryti ir ką mes darome, kad ne tik tai gazdinti visuomenį, bet ir nuraminti, pasakant, kad štai, stenkite žmonės, mes kartu su jumis, mes dirbsim kartu. O ne taip, kad bijokite ir bėkite. Ponė Marius. Labai trupai, tai mes tikriausiai visi intuityviai atskiriam informavimą nuo gazdinimo ir to linkėčiau visiems žmonėms, kurie klausė šitą laidą, būtent pasižiūrėti per tą prizmę. Ir tas, kas išgirs šitą žinutę, vat, tos receptus, ką reikia daryti, labai pasistengti savo aplinkoje, taip pat mažinti slėgį, būtent aiškinant ir informuojant, bet nesigazinant vienas kitą. Nes, kaip sakiau, vienas išsigandė sutinka, kitą išsigandus ir išsiskiria kietų kvadratų būdų išsigandė. Na ir gerbiamas Kauno, jums gal paskutinį žodį. Na tai aš norėčiau pasakyti, kad baimė mums nepakeliu, jeigu mes norim atgrasyti priešą. Ir turbūt turim tą baimę peržengti, pasitikėti vadovybę, pasitikėti vieni kitais.
ir kiekvienam daryti savo darbą. Kariuomenė ruošiasi ginkluotojai gynybai, visi žmonės turi savo pareigas, savo atsakomybės daryti savo darbus. Ačiū labai jums visiems ir kiekvienam atskirai. Ačiū visiems mūsų žiūrėjusiems ir iki kitų susitikimų mūsų studijoje, kuriuome ieškome sutarimo, bent jau dėl to, dėl ko nesutarėme. Iki.